Ir čia atsiranda problema. Problema, kuri vadinasi implantų sukeltas kraujo vėžys. Aš visuomet sakau, yra geriau leisti mažiau negu per daug. Kad tai nebūtų ančiuko lūpos. Nes tą koreguoti yra labai sunku. Sėdmenų didinimas riebalais. Nežmoniškai sudėtinga operacija. Gali tų riebalų sušvirkšti į kraujagyslę. Ir užkimšuoja, pavyzdžiui, smegenų kraujagyslę, plaučių kraujagyslę. Tai va, baisi baigti. Labas, Dariau. Labas. Malonu tave matyti visą su nuotaika, su šypsena. Ir žinau, kad tu kartą savaitėj Santariškėse vaikų klinikoje atliekė operacijas vaikams, pirštų operacijas. Mhm. Ar šią savaitę turėjai? Jo, kiekvieną pirmadienį operuoju, skirus, jeigu nebūna, jeigu nebent atostogas, taip tai yra tokia mano kitokia biški veikla, kadangi asocijuoja mane visi su grožiu, su estetiniam operacijom, o vaikų ligoninėje aš atlieku šiek tiek kitaip. Bet tai nieko nėra naujo mano gyvenime, aš tuos dalykus dariau prieš, nežinau, prieš 20 kelis metus pradėjau daryti. Ir tai mano tokia ypatingai siaura sritis, kuri man labai patinka. Ir tai tas rytis būtent yra plaštaka, ne visuomet plaštaka, kartais būna ir pėda, žodžiu, visos smulkios kūno dalelės. Ir būtent toj plaštakoje didžioji dalis tai yra būtent operacijos vaikam, kuriam yra tam tikra įgimta plaštakos problema, taip tariant, įgimta plaštakos deformacija. Tai tos deformacijos būna labai skirtingos, tai pavyzdžiui, suaugę pirštai tarpusavyje. Nes kai mes, pavyzdžiui, būname iki 50 paros pas mamą pilve, mūsų visų plaštakos yra sulipusios. Ir jos turi tiesiog numiršta tam tikros ląstelės ir mūsų pirštai atsiskiria. Okay. Ir įvyksta kartais tam tikra klaida, kai tos ląstelės nenumiršta ir pirštai lieka suaugę. Aha, tai realiai jeigu toks defektas yra, tai pas vaiką kaip ir yra tie pirštai, tik tai tos ląstelės yra nemirusios ir dėl to... Už tai pirštai yra saugi. Taip. Kartais būna keli pirštai, dažniausiai ketvirtas, penktas pirštas, kartais būna trys pirštai, ketvirtas, penktas, trečias pirštas, kartais būna visi pirštai saugi. Tai čia viena iš tokių problemų. Kitos problemos yra, pavyzdžiui, papildomas pirštas, papildomas nykštys. Wow. Kartais būna problema galbūt viena iš sunkesnių, kada neįsivystę yra, nėra, pavyzdžiui, stipinkulio, nėra vienos pusės riešo kaulų ir tuo pačiu nėra nykščio. Ir tau reikia ištiesinti ranką, tau reikia padaryti taip, kad tas balansas būtų, kad būtų balansas rankoje, kad riešas būtų tiesus, nes normaliai balansas yra, duoda balansą du kaulai, tai būna stipinkulis ir alkunkulis, kurie laiko kaip šakė mūsų riešo, o reikia padaryti taip, kad vienas kaulas laikytų kiek įmanoma maksimaliai tą visą balansą. Kita problema turbūt viena iš sunkesnių operacijų, ką aš atlieku vaikų ligoninėje, tai kai nėra nykščio ir nėra galimybės, pavyzdžiui, nuo kojos persodinti piršto ant plaštakos, kadangi nėra pagrindo, kur tą nykštį sodinti, kadangi neįsivystęs yra visas spindulys. Ir tokiu atveju aš iš smiliaus padarau nykštį. Kitaip tariant, tą smilių visą reikia išdalinti, palikti ant dviejų arterijų, dviejų venų, sutrumpinti kaulą, visas sausgyslės, visus raumenius persukti, padaryti taip, kad tas smilius jau būtų nebe smilius, o jis būtų nykštys. Tai tokia viena iš sunkesnių, bet ta operacija, kuri žiauriai yra man įdomi, žiauriai miela, aš jau esu patlikęs tikrai daug ir kiekvieną kartą atlikdamas aš nežmoniškai džiaugiuosi. Galbūt tai yra ne tik tai tą operaciją, bet apskritai tos operacijos, ką aš ten darau vaikų ligoninėje, man toks yra atsitraukimas nuo mano tos kasdieninės grožio rutinos. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. O kokiam amžiui turi susirūpinti tėvai, ar iš karto gimus vaiko, ar turi praeiti kažkiek laiko, kada jau yra per vėlo, kada yra tinkamiausias metas tokias operacijas atlikti? Dažniausiai gimsta vaikas
Ir jeigu vaikas gimsta, pavyzdžiui, Vilniuje arba Klaipėdoje, kitose didžiuose miestuose, tai jau dažniausiai gydytojai žino, kad mano tokia specializacija ir, ir aš ir apie tai ne vieną kartą sušnekėjęs, kad reikėtų, kad vaikas su tėvai atvyktų su vaiku į mano konsultaciją, ko galima anksčiau. Tas anksčiau, tai nereikia sekančią dieną, bet, sakykime, vaikui gali būti mėnesis laiko, gali būti keli mėnesiai, nes dažnai mano pareiga yra tėvus nuraminti. O nuraminti, kad jūs nekalti. Čia ne dėl to, kad jūs kažkada rūkėte, ar rūkote, ar vartojate alkoholį, ar dar kažką. Čia jokios nėra jūsų kaltės, jums nereikia savęs kaltinti. Tai tiesiog yra, tai tiesiog įvyko tam tikra gamtos klaida ir jį pasireiškia būtent tokia forma. Tai vienas dalykas aš nuraminu. Antras dalykas, aš dažnai parodau nuotraukas prieš ir po panašių atvejų, kad nuraminti tėvus, kokios yra mano galimybės, kad galima padaryti taip, kad galima padaryti tą plaštaką funkcionalę, kad galima padaryti įsmiliaus nykštį. O galima... realiai po to, kai vaikas suauga, pilna vertiškai gali naudotis ir viską daryti ranką? Didžiai dalim iš tikrųjų taip. Atsiprašau. Yra tam tikrų atvejų, kur galima sakyti, mes esam beviltiški. Bet didžioji dalis, tai yra taip, vaikai gali rašyti, gali spausdinti, gali groti, gali daugelį dalykų daryti. Wow. Ir žinoma, kai tu gauni tą, kaip sakyti, tokį jau feedbacką praėjus ten 10-15 metų, kai ateina tavo pacientas, kuris, pavyzdžiui, groja su trimitu, neturėdamas, kai jis gimės, neturėjo abiejų rankų nykščių. Ir tu jam padarai, jis groja trimitų ir dar groja, pavyzdžiui, fortepijonų. Tai toks, tu matai, kad tavo darbas yra prasmingas iš tikrųjų. Tikrai taip. Jo, tai vienas dar, dėl ko aš nuraminu, pasakau, kokios yra galimybės. Ir kitas dalykas, aš visuomet pasakau, kad jum nereikia slėpti vaiko rankos. Vaikas turi gyventi savo gyvenimą. Ir jaustis gerai, taip. Jaustis gerai. Ir jeigu jūs pradėsite slėpti savo ranką ir vaikas galvos, kad jo ranka yra bloga, ne, jo ranka nėra bloga, jo ranka yra kitokia. Ir vaikas turi prasti gyventi būtent taip ir jis kažkada klaus, mama ar tėti, kas mano ranka yra. Tai ta ranka nėra bloga, tiesiog yra kitokia. Ir vaikas tą patį turi transliuoti savo bendramžiams, tam, kad žmonės turi priimti jį, nes jis toks yra, jis nėra blogesnis, tiesiog jo galų nėra kitokia, jo ranka yra kitokia. Tai va, ir kitas tikslas konsultacijos ankstyvos, tai yra numatyti, kada tą operaciją galima atlikti. Tai iš tikrųjų didžioji dalis operacijų atliekama yra maždaug tarp 6 ir 18 mėnesių. Tai dar ir pats vaikas nėra sąmoningas ir jisai turbūt ir neprisimins, bet jau kai suaugs, jisai tiesiog... Jis tiesiog, jo, dažnai paskui, kai ateina, reiškia, aš pas mane kontrolį, kai vaikui būna, aš stengiuosi stebėti vaikus iki, kol jie tampa suaugusiais. Atvyksta kartais ir vėlesnėm amžiui, kadangi aš, kaip sakau, jeigu aš jau prisilečiau, tai aš esu jūsų gydytojas visam gyvenimui. Tai, jo, bet tas operavimas ankstyvam amžiui yra dėl kitų priežasčių. Ta priežastis yra, kad ryšys tarp plaštakos ir nervų sistemos ir, kitaip tariant, tarp čia ir čia, kad veiktų čia gerai, tai tie visi procesai susiformuoja maždaug iki 18-24 mėnesių amžiaus. Tai mes turėtume atlikti visą tą stambę rekonstrukciją, sakykime, tokiam pakankamai ankstyvam amžiui. Ir tada, aišku, automatiškai smegenys visai kitaip susidirba, taip. Nes jau dar nėra sudirbusios taip. Pilnai kitų dviejų metų amžiaus. Taip. Okei, nu, žiauriai fainai. Aš tikrai kartais stebiu tavo nuotrauką socialiniai medijoje, man labai patinka tai, ką tu darai būtent iš tos pusės, bet šiandien aš labai noriu pakalbėti apie estetinį grožį. Ir pirmas mano toksai būtų klausimas, tiek metų dirbant su grožio procedūrom, su vaikų operacijom estetiniam, būtent kurios yra būtinos, koks procentas operacijų yra tos, kurios yra būtinos ir tos, kurios yra tiesiog, na, noras pasigražinti, pasikelti savivertę, pakeisti save dėl kažkokių tai mados tendencijų? Aš turbūt kitaip kelčiau klausimą. Aš manau, kad
absoliučiai visos grožio operacijos yra nebūtinos. Mm. Jūs visos yra nebūtinos. Ką reiškia nebūtinos? Ar mes galim gyventi, jeigu mūsų mažos krūtis? Taip, galim gyventi. Ar mes galim gyventi, jeigu mūsų nusmukę vokai, ten nežymiai dengia regėjimo lauką? Iš principo galim gyventi. Ar mes galim gyventi, jeigu mes turim kažkur tai, nežinau, po gimdymo, po dvinių odos perteklius ir nežymiai įsipūtęs pilvas? Galim gyventi. Tai aš visuomet sakau, tai nėra būtinos operacijos. Mes galime be jų gyventi, be šitų operacijų. Bet kam jos yra atliekamos, jos atliekamos tam, kad mes geriau jaustumėmės. Mhm. Kitaip tariant, mūsų gyvenimo kokybė nuo to ženkliai pagerėja. Ar yra operacijų, kurios galėtų būti būtinos iš estetinės pusės? Aš nemanau iš tikrųjų. Aš manau, kad... Nu, kaip sakyt, kai kurios operacijos priklausomai nuo valstybės, nuo to, kiek ligonių kasos turi pinigų, mhm. Yra dalinai kompensuojamos. Kokios yra Lietuvoje kompensuojamos operacijos? Kompensuojamos yra, jeigu tai atliekama yra gydymo įstaigoje, pavyzdžiui, valdiškoje ligonėje, jeigu tai yra krūtų mažinimas. Mhm. Taip, jeigu pacientė turi didelės krūtis, kurios iš principo jos yra sunkios, kartais būna netgi nuo petnešėlių labai ryškios įspaudos, įspaudai, kartais būna pakrūtimi iššutimai. Turbūt kenkia nugarai, vis tiek tas svoris. Nugaros skausmai, moteris kūprinasi, laikysenos, pokyčiai. Tai jos yra kompensuojamos. Jeigu tai atliekama, pavyzdžiui, valdiškoje ligoninėje. O vyram kokios operacijos kompensuojamos? Vyrams, man atrodo, ginekomastija. Tai yra, jeigu vyrams yra viena iš problemų, kada būna didelės krūtis. Mhm. Nedidelės, didelės, kaip mes apie moteris kalbėjom, bet jos būna didelės dėl to, kad būna pieno liaukos didesnės, negu turėtų būti vyrui. Tai man atrodo, kad jos taip pat yra kompensuojamos valdiškose ligonėse. O jeigu, tarkim, yra tiesiog jautrumas peneliuose ar kažkokie guziukai, ar tai irgi kompensuojama, ar tai... Jeigu tai yra kažkoks tai, kaip sakyt, navikas, auglys, kažkokia cista ar dar kažkas, be abejo, tai yra kompensuojama. Jeigu tai atliekama, yra valstybinėse ligoninėse. Ja. Okay. O kokius tu galėtum grožio standartus išskirti? Aišku, grožis neturi skonio ir draugų, bet visgi, kokie yra grožio standartai pagal socialinius sluoksnius ir profesijas? Nes aš tikiu, kad žmonės yra skirtingi ir tam tikrus darbus dirbant, arba, pavyzdžiui, būnant labiau matomų, žinomų, ta grožio sąvoka, jinai šiek tiek skiriasi nuo to, ką žmogus skaito grožio, kuris nėra viešas arba kuris nedirba gal kažkokiai ypatingai svarbių darbų. Man turbūt būtų sunku sakyti, kad tam tikrai profesijai, be abejo, jeigu tu esi striptizo šokėja, tai turbūt viskas aišku. Reiškia. Bet jeigu didžioji dalis darbų, tai aš neišskirčiau, kad kažkokia operacija yra būdinga tam tikrai profesijai. Aš nemanau. Aš visgi manau, kad mano praktikoje tai buvo pakankamai seniai, bet tokia, aš matau, tokia yra bendra tendencija, kuri, manau, palaipsniui ateina ir į Lietuvą. Tai niekam nebereikia, ne tai, kad niekam nebereikia, bet vis mažiau ir mažiau kam reikia didelio dydžio implantų. Vis mažiau ir mažiau reikia daug labai pripūstų lūpų. Kitaip tariant, vertinamas yra natūralus grožis. Mhm. Tai, ką aš visą gyvenimą ir viešai pasakodavau, tai, ką aš ir dabar stengiuosi daryti ir darau iš tikrųjų, kad plastinės operacijos turi nesimatyti. Bet ar nebus čia kliento nusivylimas? Atėjo pas tave darytis operacijos, jisai sako, aš noriu ten vokų, lūpų ir krūtinės. Ir tavo vat, būtent suvokimas yra, kad turi būti kuo natūraliau ir po operacijos tai turėtų ryškiai nesimatyti. Ir tuomet klientas sako, tik kad niekas realiai nepasikeitė ir jaučiasi nusivylęs. Kaip rasti tą auksinį tašką tarp gydytojo ir kliento, kad nebūtų nusivylimo,
bet ir būtų rezultatas. Mes nekalbam apie tai, kad nesimato operacijos, kad tu nematai, kad kažkas yra padaryta, mm-hmm. bet kad tai nebūtų plastinės chirurgijos pėdsakų. Mm. Ką tai reiškia? Reiškia, sakykime, jeigu mes dabar apie tos pačius vokus šnekam, tai neturi staiga vyro akys tapti didelės migdolinės akys. Neturi pasikeisti anatomija, neturi pasikeisti žvilgsnis. Jeigu tai yra, sakykime, pavyzdžiui, po veido patempimo operacijos, tai neturi būti veidas kitas veidas. Jis gali būti tobulas veidas. Ir yra gydytojų, ir yra pacientų, kuriem taip yra gražu. Tai yra tobulas veidas, bet tas veidas yra net pažįstamas. Tai yra kito žmogaus veidas. Tai man tokia nepriimtina filosofija. Ir mano pacientės nenori, kad tai būtų daroma. Žmonės, kurie nori, kad tai būtų daroma, ieško gydytojų, kurie tai ir atlieka. Aš visuomet sakau, geros plastinės chirurgijos pavyzdys, tai yra Tom Cruise'as. Fantastinis rezultatas. Fantastinis. Kitas žmogus, kuris dabar yra, yra Bradas Pitas. Mhm. Kuris atrodo fantastiškai, 60-ties, po veido patempimo operacijos, nieks net nepastebi, kad tai padaryta, bet maži randelį tai išduoda. Nuotraukas. Mhm. Plastinės chirurgijos specialistai apie tai jau šneka, kad pažiūrėkit, jis pasikeitė. Bet jis nepasikeitė kardinaliai. Jis tiesiog gerai pagal savo metus atrodo. Estetiškai gražiai sofistikuota. Gražiai atrodo. Jeigu jūsų nosis buvo tokia, tai jos nereikia tokios. Nes tada akivaizdu bus, kad tavo atlikta nosies plastika. Kitaip tariant, tavo turi išlikti visi bruožai. Mhm. Bet jie turi išlikti dailesni, jie turi būti jaunesni, jaunatiškesni, jeigu mes dar apie veido operaciją šnekam. Tai neturi tai matytis, mano galvo. Ar tu skaitai, kad šios operacijos yra vienas iš marketingų triukų, tos perdėtos operacijos? Nu, pavyzdžiui, bėgimas savo laiku buvo sugalvotas Naiko, nes žmonės nebėgiojo. Keloksai buvo sugalvoti pusryčiai taip, kelokso, nes taip, anksčiau žmonės valgė du kart per dieną. Valgė košę, tiesiog vyrė košę, žinai. Valgė du kart per dieną. Arba valgė du kart per dieną, mm-hmm. taip. Tai ar tu negalvoji, kad tas perteklinis operacijų kiekis, tai yra tiesiog socialinis toksai triukas, marketinginis triukas, kad išvilioti žmonių pinigus? Aš nemanau, bet... Kad taip yra, bet aš manau, kad socialinė medija, ji turi nežmonišką įtaką. Ir ta būtent įtaka yra kažkokios mados, aš nesuvokiu tos mados pripūstų lūpų. Aš nesuvokiu, kam čia grožiasi. Aš labai apie tai norėsiu. Ir galim iš karto pakalbėti. Jo, aš nesuvokiu. Bet kas yra įdomu, reiškia, kad normaliai pagal mūsų anatomijos standartus, tai mūsų apatinė lūpa turi būti šiek tiek didesnė negu viršutinė lūpa. Mhm. Ir tas santykis yra vienas su 1,6. Klasikinis. Pusantro karto? Nu, okay. Maždaug, jo. Ir kas yra įdomu, tai buvo padaryta studija, kur, reiškia, Photoshop'o pagalba buvo ta pati moteris, kuriai buvo padaryta skirtingas santykis viršutinės apatinės lūpos. Ir skirtingiam respondentam, skirtingų amžiaus grupių, davė paklausė, kuris jums vaizdas yra gražiausias. Tai kas yra įdomiausia, kad aš dabar nesimenu, man atrodo, kad amžiaus grupė nuo 20 iki 50 iki ar iki 40 kažkelių metų jam patiko ten, kur santykis vienas su vienu. Mhm. O tie, kurie vyresnio amžiaus, tokie kaip aš. Bumeriai. Jo. Jiem patiko ten, kur natūralus santykis. Vien su 1,6. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visgi žmogaus sąmoniai, pasąmoniai keičiasi grožio standartai. Žmonėm darosi gražiau tai, kas yra nenatūralu. Man tai yra keista. Aš gal šiek tiek ginčičiausi šitoje vietoje, žinai, ne su tavim, bet su socialinė medija ir su tuo požiūriu, nes aš manau, jog gražu moterims, kurios daro, nes jos bando kopijuoti kitas moteris, nes, žinai, kaip būna, kad jeigu kažkas daro, arba ypatingai garsios žvaigždės užsienį tai daro, reiškia, tai yra madinga ir gražu, tai reiškia, ir man reikia.
Bet aš kaip vyras, pavyzdžiui, aš tame didelio grožio nematau. Ypatingai, kas man asmeniškai nepatinka, tai atėjus į kažkokį naktinį klubą, tu matai penkias draugės stovinčias prie baro ir jos jau yra visos vienodo veido. Ta prasme, nėra išskirtinumo, nes tokios kaip lūpos, jos irgi yra skirtingos ir jos yra išskirtinumas. Ir čia gal ir tikrai smagu, jog tos tendencijos iš užsienio ateina į tą natūralumą. Ir turbūt, ką tu turėjai meni, tai kai kalbėjo apie Bredą Pitą ar Tom Cruise'ą, tai pavyzdžiui, kaip Versace ir vat, tas toksai akivaizdus skirtumas. Akivaizdus kontrastas, jo. Tai. O kaip su tom lūpom? Jeigu jau tos lūpos daromos, ane, ir tikrai matom kartais perteklinį lūpų tą didinimą, ar tai yra, ar yra grįžtamas kažkoks variantas į pradinę būklę, kai buvo natūralios lūpos? Aš manau, kad iš principo ne. Tai reiškia, tos merginos, kurios jau tai pradėjo daryti, jos savo pasirašė nuosprendį. Mes iš principo šnekam apie tai, kad ten dažniausiai leidžiama yra hialuronio rūgštis. Aš tikiu, kad ten suleista hialuronio rūgštis. Anksčiau buvo leidžiami preparatai, kurie netirpsta, kurie lieka visam gyvenimui. Tai apie tai mes jau nebešnekam. Gerai, o jeigu grįžtume į tuos preparatus, kurie lieka, kur jie lieka? Tai jie lieka organizme, tiesiog jie yra... O kur jie pasislepia? Ne, jie lieka. Ai, čia tiesiog tuose lūpose lieka? Jo, tiesiog lieka lūpose. Tu tiesiog fiziškai turėtum prapjauti ir tą visą pašalint preparatą, kas yra neįmanoma. Kas yra iš principo neįmanoma. Čia jau pas tave ateiti reikia. Jo, kas yra iš principo neįmanoma. Jeigu tai yra leidžiama hialuronio rūgštis, mes kalbam, kad jį rezorbuojasi. Bet liūdna dalis yra ta, kad yra tam tikros vietos, kur jį iki galo nesirezorbuoja. Ir jos lieka tam tikras pėtsakas. Ir lieka tos problemos, kurios yra. Ir lieka ta asimetrija. Ir lieka tas neligumas lūpoje. Ir tai labai labai sunkiai koreguojama. Už tai aš visuomet sakau, yra geriau leisti mažiau, negu per daug. Geriau per kelis kartus, jeigu iš tikrųjų jūs norite tai daryti. Kad tai nebūtų pažeista anatomija, kad tai nebūtų per daug, kad nebūtų, kaip sakoma, dvi lūpos kaip dešrelės, kad tai nebūtų ančiuko lūpos, nes tą koreguoti yra labai, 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 labai sunku. Mhm. Nu, skamba baisiai. Iš tikrųjų, skamba baisiai. Iš tikrųjų, tai yra visiškai nejokingi dalykai. Iš tikrųjų, leidimas į veidą kažko tai yra labai, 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 kaip sakyt, nėra toks nekaltas dalykas. Mhm. Kodėl? Nes, pavyzdžiui, pacientės, kai kurios sako, oi, aš nenoriu botulino toksino, aš noriu hialurono. Tai pirmas dalykas, tai nėra du vienodi preparatai, tai yra du skirtingi dalykai, skirtingiam dalykam koreguoti. Ar galime dabar trumpai, kam yra vienas skirtas ir kam kitas? Botulino toksinas yra tam, kad sumažinti raumens veiklą. Tai čia pykčio raukšlė. Tai čia visos raukšlės, kurios yra, kur veikia mimika. Prakaitavimas pažastys. Jo, prakaitavimas yra dar papildoma, reiškia, papildoma opcija, ką mes galim padaryti. Bet, pavyzdžiui, yra visos mūsų mimikos raukšlės, yra mimika, yra pykčio raukšlės, yra kaktoj raukšlės, yra prie akių raukšlės. Tai visur mes galim suleisti botuliną, kuris atpalaiduoja raumenį ir ta raukšlė, mimika pasidaro mažiau intensyvi. Vėlgi, nereikia daryti taip, kad mimikos nebūtų. Nes jeigu mimikos nebus čia, ji kažkur kitur atsiras. Mhm. Kompensuos. O kur ji atsiras? Aš kaip sakau, kartais žmogus juokiasi nosimi. Visa mimikos niekur nėra, tik lygiai yra prie nosies raukšlelės. Taip neturi būti. Be jokios abejonės galima ir ten sumažinti mimiką. Kas kiek laiko reikia daryti šią procedūrą? Maždaug tas, kas 4-6 mėnesiai. Aha. Jo, tai čia yra botulinas. Okay. Hialuronas yra jau ne tam, kad sumažinti mimiką, bet mūsų veide audiniai praranda lastingumą, jie smunka, mes prarandam riebalus, vėl viskas keičiasi ir susidaro klostis. Aš tai vadinu klostim, nes angliškai yra folds and wrinkles. Mhm. Tai lietuviškai tai yra raukšlė ir klostė. Tai pavyzdžiui, čia smunka, čia darosi klostė. Čia smunka, čia darosi klostė. Ir čia gelbsti hialuronas. Arba svorio priaugimas. Ne. Nes aš dažnai girdžiu iš vyresnio amžiaus žmonių. Ne, aš svorio nemažinsiu, nes veidas susiraukšlės. Kas yra tiesa? Taip. Kas yra tiesa? Jo. Tai va čia tinka hialuronas. Kitaip tariant, hialuronas
jis yra gelis ir tą gelį mes leidžiame... Pripildo, ne, pripildo, tą vietą? Pripildo, užpildo, tam, kad ta klostė iš vidaus būtų pakelta. Tai va šitas dalykas, jisai niekur nedingsta? Kas įdomiausia, kad jisai ten, kur mes norim, kad jisai liktų, ten jisai dingsta. Iš ten pabėga. Ten dingsta, o ten, kur mes norim, kad jisai dingtų, jis ten neretai nedingsta. Tai vat lūpos yra ta vieta, kur jisai kažkiek lieka, kurio Aha. kažkiek lieka. Tai va, bet kalba apie tai, kad apie pavojingumą. Viena iš problemų, turbūt pati pavojingiausia zona yra būtent šita zona, nes čia yra kraujagyslės, ir jeigu mes pataikysim hialurono suleisime į kraujagyslę, žmogus gali apakti. Wow. Žmogus gali numirti. Jeigu mes suleisime žemiau, žmogus gali netekti dalies nosės audinių. Jeigu mes suleisime vėlgi į kraujagyslę kažkur tai lūpos rytyje, labai pavojinga yra šita zona, labai pavojinga. Vėlgi gali iškristi dalis audinių, tiesiog neprigyti audinių, paskui viskas sugis per randą, kitaip tariant, ten bus randas. Tai hialuronas techniškai yra labai labai sudėtinga, hialurono leidimas techniškai labai labai sudėtinga procedūra ir reikia labai labai gerai išmanyti anatomiją. Kur tu leidi, kur tu negali leisti, kaip tu leidi, su kaniulė, su adata, giliai, negiliai. Vadžiu, daug, daug pačių vairiausių yra dalykų. Tai kai žmonės sako, aš nenoriu botulino, aš noriu hialurono, aš sakau, kodėl jūs to norite, jis pirmiausia du skirtingi preparatai, kurie skirtingiam dalykam, dėl to, kad hialuronas yra saugesnis. Ne. Mhm. Atsakymas, jis, kaip sakyti, jis yra saugus, jeigu mes jį saugiai suleisime. Tai dabar klausimas iš karto dėl to saugumo. Mhm. Šiuo metu socialinėje medijoje galima pastebėti labai daug besireklamuojančių tų, kurie daro šias procedūras. Mhm. Tai kiek aš žinau, oficialiai pagal įstatymą gali atlikti tik medicinos gydytojai, kurie turi medicinį išsilavinimą. Taip? Šiai dienai yra įstatymai, kad visas šitas injekcijas gali atlikti plastikos chirurgai, dermatologai ir tam tikrom procedūrom odontologai. Mhm. Tai reiškia, tai yra tik gydytojai? Tam tikrų sričių gydytojai. Okay. Šiuo metu vyksta didelė diskusija apie tai, ar gali bet koks gydytojas, šeimos gydytojas, neurologas, nežinau, traumatologas ar dar kažkas, praėjęs kelių mėnesių kursą taip pat leisti atlikti šitas injekcijas. Nuomonės yra tokias labai, kaip sakyti, dviprasmiškas, aš gal nenorėčiau gilintis, kokia mano nuomonė, bet iš principo dabar vyksta diskusija, kad, nes anksčiau galėjo tai daryti ir kosmetikės, anksčiau tai galėjo leisti, apie ką aš ir noriu pakalbėti. Tai mes apie saugumą jau šnekam. Jo. Nes vis dėlto, kai tu eini pas gydytoją, tai tu jauti kažkokią tai atsakomybę. Iš pačio gydytojo, nes jisai davė priesaiką ir panašiai, jisai vis tiek ten mokėsi. Manau, kad šiais laikais nėra priesaika. Jau nebėra, ne? Labai gaila. Kokią atsakomybę neša tada tas kosmetologas arba kosmetologė, kuri baigė kelių mėnesių kursą, reklamuojasi per Instagramą ir įsivaizduokime, jinai, vat, pavyzdžiui, suleido į tą kraujagyslę ir tuo apakai. Ką tokiu atveju galima iškovoti ar kai ką daryti? Nes ir suleido namuose, pavyzdžiui, kažkokiam tai nesertifikuotų įstaigoje. Grožio salone prie manikiuristės. Jo. Aš prieš, dabar neatsimenu prieš kiek laiko, gal kokie jau 15 metų, gal šiek tiek daugiau, aš turėjau vieną pacientę, kuriai turėjau leisti hialuroninę rūgštį klinikoje. Veikios abejonės klinikoje. Bet ji man sakė, žino, daktarė, aš esu labai viskam alergiška, aš čia ir riešutam alergiška, ir tam alergiška, žodžiu, ir nu, visokiem dalykam. Ir nežinau, ką man daryti. Ir kažkaip tai tuo metu dar buvo anesteziologas po operacijų likęs, ir aš sakiau, klausyk, pacientė labai alergiška, bet kažkokia man tokia vidinė nuojauta, kažkas tokia man pačiam buvo, sakau. Gal, sakau, tu pabūk šalia? Jis sako, gerai, tai sako, jeigu pabūt šalia, tada sako, aš, nu, sako, tada aš tiesiog padarysiu intraveninę, reiškia, pastatysiu kateterį į veną, mažą ką, jeigu reikės kažką tai. Ir suleidus jai hialuroną, jie įsivystė tragišką reakciją, tragišką, kuri pasireiškė labai blogai. Ir ačiū Dievui buvo anesteziologas šalia, ačiū Dievui buvo suleisti visi vaistai,
Jį gavo, jį išėjo absoliučiai sveika iš klinikos. Aš sakiau, ponė, daugiau niekada gyvenime neleiskit, nedarykit visų šitų dalykų. Ir aš perspėjau visus savo kolegas apie šitą atvejį, kad gyvenime neleiskite namuose, sporto klube ar dar kažkur, tik tais gydymo įstaigoje. Ir gydymo įstaigoje jūs turite žinoti, ką daryti tokiu atveju. Ir aš paklausiau savo anesteziologo, kaip tu galvoji, jeigu tavęs nebūtų, kaip būtų? Atsakymas būtų labai blogai. Mhm. Kadangi didelė organizmo reakcija, tu praktiškai negalėtum, aš turbūt negalėčiau pataikyti į veną, kažką daryti. Nu, žmogus juda dar kažką, ne? Ne, ne juda, susitraukia žmogaus kraujagyslės, tu techniškai negali padaryti to, reiškia. Tai ta baigtis galėjo būti tragiška. Tai va, tai, jo, tai kai tu žinai, kas gali būti, tai tau yra ir baisu. Bet kai tu nežinai, kas tau gali būti, ir kai tau rodo ten tuos kursus baigiant, kaip čia viskas paprasta, nesudėtinga, suleidi, tai paskui tu galvoji, o kam tu čia kažkokį gydymo įstaigų leisti? Bet tu, čia kai... kitas dar yra dalykas. Kaina. Ja, tai vien... Aš manau, kad vienareikšmiškai žmonės renkasi kosmetologinius kabinetus ar ten tuos namus dėl tos kainos, nes įsivaizduoju, kad klinikai tai yra ženkliai brangiau. Taip, bet jeigu jūs pagalvojate apie, vėlgi apie tą patį saugumą, kas būtų, jeigu, sakykime, jum tokia problema, tu gali būti pats geriausias specialistas ir tu gali nu, kažkada kažkur pataikyti. Aš nekalbu apie tai, kad pataikyti, bet yra pakankamai dažnai žmonėm tiesiog kartais nuo adatų jie, reiškia, palpsta, kartais nuo kažkokio minimalaus skausmo. Ir jeigu tu tą darai gydymo įstaigoj, tai yra vienas dalykas. Tu žinai, kad šalia tavęs yra slaugytoja, tau yra pirmos pagalbos, tau yra elektrostimuliatorius, tau yra elektrošokas, tau yra medikamentai paruošti. Tu žinai, ką daryti. Tu esi praėjęs tą viską, kaip sakyt, tau nebaisu. Po ranka viskas yra, kad, tau viskas yra. Kad išgelbėti. Taip, jeigu. O jeigu tu tą darai kažkur, tai rizika yra nežmoniška. Tai ar aš norėčiau kaip pacientas, ar aš norėčiau sutaupyti kažkiek pinigų ir rizikuoti, aš asmeniškai ne. Supratau. Aš irgi. Kokiam amžiuje, jeigu visgi jau mergina nusprendė, ar vaikinas nusprendė pasididinti lūpas, nu, tarkim, estetiškai gražiai, kad tai būtų protinga ir ne per anksti, nes aš net nebejoju, kad šiais laikais darant įtaką socialiniai medijai, nemažai jaunimo jau pradeda grožio procedūras ir tai daro ganėtinai per anksti. Koks yra amžius saugus, kada galime tai pradėti daryti? Aš nemanau, kad yra kažkokia tai saugaus amžiaus. Aš manau, kad tai turėtų būti pirmiausia suaugęs žmogus. Jam turėtų būti 18 metų. Mhm. Kad jisai priimtų tam tikrus sprendimus. Bet tai gali, žinai, mama, aš kalėdom noriu lūpų. Okay. 15 metų ir tėvai, kad nesipykti, nu gerai. Čia jau to šeimos problema yra. Be abejo, jeigu mama ateina, jeigu įrodo, kad taip yra, kaip pavyzdžiui, yra vėlgi krūtis, dažniausiai mes didinam nuo 18 metų. Bet aš esu operavęs pacienčių, kurie 17 metų. Pavyzdžiui, viena krūtis yra, nu grubiai, sakykime, C dydžio, o kita krūtis jos nėra visai. Mm. Ir mergina, kuri jaučia paauglė, kuri jaučia didžiulį diskomfortą. Ir nu taip, bet čia jau va, kaip ir būtina operacija. Ar galima gyventi be to? Galima nu, gyventi. Nu taip, bet... Bet vėlgi, mes visą tai atliekame tam, kad žmogus geriau jaustųsi. Taip, taip. Jeigu mergina, kuri negali normaliai bendrauti, kuri jaučia didžiulį diskomfortą ir atvyksta su savo abiem tėvais, pavyzdžiui, ir tėvai sako, taip, mes esame už tai, mūsų vaikas turi patiria didžiulę, reiškia, psichologinę traumą. Ar galite tai padaryti iki 14 metų? Sakau, taip, galiu padaryti. Ir aš tą atlieku. Tai vėlgi, jeigu tai yra kažkokia didžiulė problema, pavyzdžiui, ta pati lūpa, kuri yra asimetriška, kuri yra ženkliai neproporcinga, ir jeigu atvyksta tėvai kartu, ar aš galiu atlikti tai paaugliai, niekad nesu atlikęs, bet turbūt atlikčiau, jeigu iš tikrųjų įrodytų, kad yra tam tikra didelė psichologinė problema. Bet jeigu ateitų pas mane mergina, kuriai 17 metų viena, aš noriu padinti lūpas, aš turbūt to nedaryčiau. Aš turbūt sakyčiau, jums reikėtų vis tiek lukturyti 18 metų, kol jūs būsite brandi asmenybė, kad tą viską padaryti. Kiek svarbu žmogui pasiruošti psichologiškai,
kūno pokyčiams. Nes bet kokia operacija tai yra pokytis. Ir aš žinau atveju, kai merginos pasididina krūtinę ir po to praėjus laikui jos šiek tiek gailisi, kad pavyzdžiui pasirinko per didelę krūtinę, nes kai joms uždėjo lemenuką, jos sako, nu gal ir neblogai. O po to praeina laiko ir sako, bramba, nu nepatogu ir noriu mažesnės. O jau mažinimas, vėlgi operacija, vėl reikia migdyti ir tai vėl intervencija į kūną. Tai kaip psichologiškai pasiruošti tam pokyčiui ir kaip tinkamai ruoštis tai procedūrai, kad po to nereiktų vėlgi tai kartoti? Yra keli dalykai. Pirmas dalykas yra, aš manau, kad atvykus konsultacijai reikia su gydytoju apie tai išnekėti, kokios yra galimybės, kaip tai atrodys. Ir aš pacientėm rodau labai labai daug pačių vyriausių pavyzdžių, kurie rodo mano filosofiją, kaip yra man gražu ir kaip mano pacientėm yra gražu. Mhm. Mano pacientės nori, kad tai nebūtų labai daug. Mano pacientės nori, kad tai natūraliai atrodytų. Ir aš rodau, tas pats yra su veidais, tas pats yra su nosies plastika. Aš rodau. Sakau, žiūrėkit, aš jums parodžiau 50 nosių. Mano tokia filosofija. Tai jeigu jums tai yra gražu, tai aš žinau, kaip tai padaryti. Jeigu jums tai yra negražu, eikite kitos nuomonės. Eikite pas kitą gydytoją ir raskite tą gydytoją, kur yra taip gražu. Tas pats yra su krūtimis. Čia norėjau pakomentuoti, čia kaip turbūt kaip pas kokį dizainerį, kai tu eini ar ten pas kirpėją, kai tu matai maždaug plus minus braižą jo taip. Ir tiesiog pasirenki pagal tai. Taip, man yra keista kartais, kai tau duoda lemenėlę pamatuoti ar pasižiūrėti, bet tu nesimačiusi nei vieno darbo, nei vienos nuotraukos. Neužtenka vienos nuotraukos internetiniam puslapyje. Turi būti daug nuotraukų, kad tu matytum tą, iš tikrųjų tą braižą. Mhm. Kaip gydytojas mato, kaip jam gražu ir kaip jo pacientėm gražu. Aš nesu tas gydytojas, kuris daro viską, ką pacientė pageidauja. Aš esu apie tai skaitęs, kad tu būna ir dažnai atsisakai operacijų. Aš nesu tas, kuris daro viską, kaip padarykite man ten kažką. Aš sakau, ne, aš jums to negaliu padaryti. Padarykite man labai didelės krūtis. Aš to nedarysiu, nes tai yra prieš mano principus. Jums bus nepatogu gyventi. Jums bus diskomfortas, ką tu tik ir išnekėjai. Ir aš tiesiog atsisakau. Nes neretai pacientės galvoja, kad tik tais jos mane renkasi. Ne, ir aš jas renkuosi. Mhm. O kai, pakalbėkime apie krūtis. Aš žinau, kad yra tikrai, bent jau, žinai, vyrai būna neįsigilinę, moteris tai net nebijo, čia mes jom naujienos nepasakysime, bet galbūt yra jaunų merginų, kurios to nesidomėjo, arba netgi yra moterų, kurios nesidomėjo, bet vis dėlto norėtų. Ir tikrai tos technologijos yra pažengusios ir turbūt ir rūšių įvairių yra. Kaip skiriasi kaina, kaip skiriasi operacija ir pačios krūtinės, na, ta operacija, kaip čia įvardinti, pojūtis, ane? Nes aš įsivaizduoju tie, žinai, kur būna filmuose senuose rodo silikonus, kur tenai ar pasilenkus, ar šonu, ar stovi, jie vienodai visą laiką stovi. Bet būna moterų, kurios pasidariusios krūtinę ir nu išties ten atrodo neatskirsi. Kokios yra skirtingos operacijos ir kuo jos skiriasi? Taip, implantai yra skirtingi. Implantai yra skirtingi. Ir jie skirtingi yra dėl kelių priežasčių. Pirmas dalykas, kurį laiką Jungtinėse Amerikos valstijose iki šiol tie implantai yra ir iki šiol tie implantai dedami pacientėm iki 21 metų. Tai yra implantai, kurie užpildyti vandeniu, kitaip tariant, fiziologiniu tirpalu. Mhm. Aš didelį laiko tarpą buvau šitų implantų šalininkas. Šiuo metu šių implantų Europos Sąjungoje nėra, kadangi per mažai žmonių tuos implantus naudoja. Bet saugumo prasme, aš manau, tai patys saugiausi implantai. Kodėl? Nes jeigu tas implantas plyšta, tai yra vanduo, fiziologinis tirpalas, moteris tai pastebi, kadangi staiga nebėra krūties. Viskas. Pjūvis yra minimalus, pjūvis yra 1,5-2 centimetrai, tu gali paslėpti jį po krūtimi, areolio srityje, pažastyje, kur tu nori, to pjūvį nesimato.
Tai va, bet tų implantų jau nebėra. Aha, o būna pjūviai ganėtinai dideli ir labai ryškiai matomi. Dėl kokios priežasties tai būna? Dėl to, kad būna sunkiau techniškai tą implantą įdėti, bet aš nežinau, jau gal kiek 3 metus, ar kiek naudoju tokį specialų priedą ir mano pjūvis yra 2-2,5 cm, aš galiu per bet kokį implantą per tokio dydžio pjūvį įdėti. Jo, bet tai yra vėlgi apie tos technologinius dalykus, taip, kur mes šnekam, kad mūsų gyvenimas palengvėjo. Nes įdėti implantą būdavo tam tikras didelis fizinis darbas. Dabar tas implantas per kelias sekundės įčiožia į organizmą ir jokių problemų nėra. Tai va, tai pjūvis mažesnis. Toliau, taip kaip anksčiau būdavo, sakykime, po krūtų didinimo operacijos didžiuliai skausmai ir visa kita moteris kankindavo, seidavo iš proto, to irgi nebėra. Kodėl? Aš nededu, pirmas dalykas, didelių implantų. Aš parenku implantus, kurie yra proporcingi pagal kūno proporcijas. O tai skausmas būdavo dėl to, kad per didelis implantas ir labai tempė oda? Dėl to, kad temdavosi oda, jeigu būdavo dedamas per didelis implantas. Aš nededu savo pacientėm didelių implantų, nes aš sakau, jūsų audiniai neleidžia turėti didelio implanto. Čia taip pat kaip pavyzdys, ar tu gali įdėti į džinsų kišenę apelsiną? Negali įdėti. Tiesiog, sunkiai. Gali, kankinsies. Bandyti. Kankinsies, bet ten nėra prasmės dėti, nes ten neužtenka vietos. Tas pats yra čia. Jūs, jeigu jūs neturite visiškai krūtų ir norite turėti C dydžio, tas yra daugiu Lietuvių neįmanoma C ir D dydžio. Kodėl? Dėl to, kad ten nėra vietos. Bet jeigu kažkas jums tenksis įdėti tą implantą, tai be jokios abejonės jums skaudės. Jūs negalėsite pajudėti iš lovos. Jeigu implantas įdėtas po raumeniu, tas raumuo tempiamas, skausmas yra nežmoniškas. Tai nereikia dėti tokio dydžio implantų, už tai mano pacientėm neskauda. Plus aš suleidžiu per operaciją vaistus, kad neįsiskaudėtų pacientėm. Nes kai įsiskausta, tai tas skausmas žymiai sunkiau yra. Jo toks kaip ir lėtinis uždegimas. Žymiai sunkiau tas skausma, kai nuimti, kai įsiskausta. Toliau, kitas dalykas, tai vėlgi implantai, mes sakydavom, kad implantai yra tam tikram laikui. Mes iki šiol sakom, kad implantai yra tam tikram laikui. Nepaisant implanto rūšies. Nepaisant implanto rūšies. Kitaip tariant, ateis laikas, kai reikės implantą pakeisti. Kodėl? Dėl to, kad implantas gali nusidėvėti ir jis gali plyšti. Ir jeigu tas implantas silikoninis plyš, mes iš principo nepastebėsim nieko, kadangi silikonas jis nėra tasus, jis niekur neišbėga, jis lieka vietoje, bet jisai kontaktuoja su jūsų audiniais. Ir, reiškia, vėlgi dėl visų Tai čia jau antra rūšis, nes buvo fiziologinis tirpalas, kuris nenaudojamas Europai, tada silikonas. Silikonas, jo, bet dabar mes apie silikoną šnekam, nes iš principo tai yra tai, kas yra visuotinai priimtas, silikoninis implantas, kuris dedamas. Bet aš dabar kalbu apie tą dalyką, kad nebūna implantų visam gyvenimui. Ateis laikas, kai reikės implantą pakeisti, kadangi jis gali plyšti nusidėvėjęs. Tai kas yra gera žinia? Gera žinia yra ta, kad anksčiau mes sakydavom, kad implantai yra maždaug 10 metų, bet pasikeitė kartos implantų. Implantai buvo 62-3 metais pradėti dėti ir dabar yra 7-8 silikoninių implantų karta. Versija. Karta. Jo, tai visos technologijos keičiasi, gerėja. Tai nėra visam gyvenimui implantai. Anksčiau, norint pastebėti plyšimą, buvo reikalingas magnetinio rezonanso tyrimas, dabar jau yra echoskopai specialūs, kurių pagalba galima įtarti implantų plyšimą ir diagnozuoti implantų plyšimą. Kitaip tariant, supaprastėjo viskas. Ir aš pacientėm vis rečiau sakau, kad reikia implantus po 10 metų keisti. Dabar tas terminas įsilgėja. Aš nesakau, kad yra visam gyvenimui. Ateis laikas, kai reikės taip padaryti, bet atlikus kartą per metus echoskopinį tyrimą, jūs galit gyventi 12, galbūt 3, galbūt 4, galbūt 15 metų. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tai va, toliau pats silikonas,
jis gali būti skirtingas. Mhm. O kuo jis gali būti skirtingas? Jis gali būti skirtingos konsistencijos. Jis gali būti kietesnis, jis gali būti minkštesnis. Man asmeniškai patinka labiau minkštesnis silikonas, kurio konsistencija yra artimesnė krūties natūraliai apčiopai. Yra žmonių, kuriam patinka vadinamas kohezyvinis silikonas, tas, kuris yra kietesnis silikonas, kurį norint įdėti pjūvis yra ilgesnis, pjūvis yra didesnis, implantas yra kietesnis, krūtis yra kietesnė ir šiek tiek standesnė. Vėlgi, tai yra kokio kas nori rezultatą. Čia reik vyrukų dabar paprašyti, kad komentaruose nubalsuotų, kurisgi variantas jiems labiau patinka. Aš vis dėlto pritarsiu tavo, man irgi patiktų aš tas natūralesnis, minkštesnis. Taip. Veikios abejonės, už natūralumą. Vėlgi, ar kaip implantas čiuopsis, kaip implantas matysis, ne tik nuo implanto priklauso nuo pacientės audinių. Jeigu pacientė turi... kaip sakyt, sužnybus, sakykime, 2 ar 3 centimetrus audinių, tai greičiausiai mes nepastebėsime, kad ten yra implantas, jeigu mes nežinome, kadangi audiniai dengia implantą ir tas implantas nei čiuopiasi, nei matosi. Bet jeigu pacientė bus labai liesa ir jeigu jos paaudinio riebalo praktiškai nėra, sakykime, sužnybus ten yra 1 centimetras, tai ypatingai šonuose tai yra vieta, kur nedengia niekas. Nes prieki dengia pieno liauką, raumuo, o šonuose nieko nėra. Ir tam tikrose padėtyse, tam tikrose pozicijose tas implantas kartais ne tik atčiuopiasi, jis kartais ir matosi. Tai vėlgi, jeigu pacientė labai liesa, yra tikėtina, kad tas implantas bus labiau matomas ir čiuopiamas negu pacientė, kuri šiek tiek turi savo paudinių. Tai jai reiktų rinktis mažesnius. Aš manau, kad mažesni implantai visada yra geriau. Mažesni implantai visada yra geriau ne tik kad dėl grožio, bet ir dėl tolimesnės perspektyvos. Ką tai reiškia? Mūsų audiniai keičiasi, mūsų audiniai praranda lastingumą, mūsų audiniai kažkiek pasmunka ir kuo tie implantai yra sunkesni, kuo didesni, tuo jie sunkesni, kuo jie sunkesni, tuo jie labiau smuks, tuo jie labiau sakykime, smuks ir labiau į šonus gali, gali netgi judėti. Ir kai operuojam sekantį kartą, tai sumažinti audinių kiekį, sumažinti tą kišenę, kurio implantas yra žymiai sunkiau. Tai atgal grįžti yra sunkiau, negu, pavyzdžiui, pirmą kartą įdėti A dydžio, po to jau dėti B dydžio. Tai nėra tai, sakykime, jeigu pirmą kartą buvo tas implantas mažesnės projekcijos, mažesnio dydžio, jeigu mes keičiam, nėra tai mes dedam implantą didesnį. Jeigu mes jau įdėjom didelį implantą ir sunkų implantą, dažnai kelios gal nėra. Tas kelias yra papildomi pjūviai, papildomi randai, papildomos rizikos. Kad įdėtume... O kokios rizikos? Kokia rizika? Nu, įsivaizduokim, vat, ta situacija. Mergina pasidarė operaciją, jai uždėjo lėmenuką, jinai sako, nu, neblogai, gal ir gerai. Praeina 2-3 metai, ten 4 metai, jinai iš metų į metus kankinas ir sako, ne, nu, reikia susimažinti. Bet supranta, kad rizika, nes vėlgi yra operacija, taip toliau, bet kokios rizikos? Ir kiek šansų, kad jinai sėkmingai susimažins ir viskas atrodys gražiai? Jeigu mes keisime implantą į mažesnį implantą, ir jeigu mes nieko nedarysim su audiniais viduje, tai tas implantas gali ne tik atsuktis, jis gali verstis. Nes jam elementariai yra per daug vietos. Reiškia, mes turime kažką daryti su ta kapsule, kuri dengia tą implantą. Kur buvo prieš tai didelis implantas. Reiškia, mes tą kapsulę turim mažinti. Viena iš galimų komplikacijų tai yra, kai ta kapsulė, kadangi mes ją liečiam, kad ji gali duoti didesnį audinių reakciją ir ji gali labiau spausti tą implantą ir tą implantą deformuoti. Kadangi jau mes ten buvę vieną kartą, jau randėjimas buvo ir mes toliau kažką darome. Kitaip tariant, ta rizika didėja. Bet procentaliai kiek šansų, kad viskas bus gerai? Ar, nu, čia klausimas, žinai, tarkime, atėjo noras, bet jeigu rizika ten, kad 70%, tarkim, gali taip atsitikti, tai ne, gal geriau tada pakeisti implantą. Tokios rizikos nėra. Tokios didelės nėra, bet vėlgi aš visuomet sakau pacientėm, tam, kad daryti pakartotiną operaciją, turi būti didelė motivacija ir turi būti
tam tikros priežastys. Tai nėra, kad man patinka krūtinė, bet aš noriu juos, kad būtų didesnė dar pusė dydžių. Ir praėjo tik tais metai laiko po operacijos. Sakyčiau, gal ne, gal jūs iš tikrųjų lukterkit, gal pagalvokit, gal nereikia dar didesnės krūtinės, gal yra viskas tvarkoje, gal kai ateis ten tie 10 ar 12 metų ir kai reikės keisti implantus, gal tada mes galėsim įdėti didesnius implantus. Toliau, implantai pagal savo formą gali keistis. Implantai yra arba... Bet čia jau turbūt skonio reikalas. Ne. Jo, čia yra ilga diskusija apie tai. Kadangi implantai gali būti apvalus arba lašo formos. Mhm. Ir kai tu pasakai apvalus arba lašo formos, tai pirmas atsakymas, žinoma, man reikia lašo formos implantų. Kažkodėl aš irgi dabar iš karto pagalvojau, kad čia būtų natūraliausia. Natūraliausia, jo. Bet visa esmė yra, kur mes tuos implantus kokioj plokštumoj dedam. Tai mano pasirinkimas yra dėti implantus po raumeniu. Tai yra pieno liauka, raumuo ir tada yra implantas. O dar yra skirtumas? Yra be abejo. Atsiprašau. Yra skirtumas, kur mes dėsim implantus po pieno liauka arba po raumeniu. Bet vėlgi, čia yra ilga diskusija, mes diskutuot galim... Mhm. Apie tai ilgai, bet pavyzdžiui, mano pasirinkimas ir didžioji dalis Europoje, iš tikrųjų, gydytojų, jungtinėse valstybėse taip pat didžioji dalis, deda implantus po raumeniu. Tai kai dedamas implantas po raumeniu, tai galima sakyti 95% atveju jokio skirtumo ar implantas apvalus ar lašo formą. Nes raumuo nuspaudžia implantą. Ir įsigaus lašo formą bet kokią atveju. Yra tam tikros anatominės išimtis, kada yra geriau dėti po raumeniu lašo formą. Arba jeigu pacientė yra liesa ir nori didelės krūtinės, tada natūralesnį vaizdą mes gausime įdėdami po raumeniu lašo formą. Mano pacientės nenori didelės krūtinės, dedant po raumeniu, štai aš dedu praktiškai implantus po raumeniu apvalius. Mhm. Ir jos nustemba, kai aš rodau nuotraukas ir sakau, žiūrėkit, čia visur apvalos implantai. Sako, neįtikėtina. Aš visada galvojau, kad norint turėti lašo formos krūtis, reikia dėti lašo formos implantus. Aš sakau, ne. Norint turėti lašo formos krūtis, nebūtinai reikia dėti lašo formos implantus. Bet čia atsiranda kita problema. Jeigu mes norėtume įdėti po raumeniu lašo formos implantą, tai tas implantas turėtų būti stabilus ir jis turėtų nesisukti. Nes... Man tai atrodo, žinai, kaip ten gali suktis, atrodo tarp raumens kažkur ten kaulų idėjai, o jisai ten gali apsiversti ir suktis. Jis gali. Jis be jokios o tai gali. Kas gali daryti įtaką tam, kad jisai... Raumuo. Ai, pats raumuo? Jo, mes o tai, pavyzdžiui, yra skirtumas mergina sportuojanti arba ne? Jo, bet mes atliekam masę įvairiausių dėsių, mes įtempiam raumenį ir tas raumuotą implantą liečia, tas raumuo implanto keičia padėtį. Bet vat su sportu, jeigu žinai, merginos ten fitnesą sportuoja, daro pratimus, ar jos turėtų kažką kitaip galvoti ne, apie? Ne, jos viskas, gyvena visiškai normalu, yra studijos, kurios sako, kad raumuo prisitaiko, jeigu dėtas implantas po raumenį, raumuo prisitaiko ir jūs gali daryti absoliučiai viską, ką jūs darite iki tol. Tai va, bet aš dabar kalbu, paliesiu labai labai jautrią temą, kuri vadinasi, kad jeigu mes dedam implantą po raumeniu, tas implantas turėtų prigyti prie audinių, kad jisai nesisuktų. Mhm. Reiškia, jo paviršius turėtų būti nelygus, o šiurkštus. Ir čia atsiranda problema. Problema, kuri vadinasi implantų sukeltas kraujo vėžys arba anaplastinė limfoma. Tai visi atvejai, kurių nėra daug, bet visgi ta statistika vis didėja ir didėja, galbūt dėl to, kad mes nemokėjom diagnozuoti anksčiau tos problemos, tai visi tie atvejai yra susiję su tam tikrais implantais, kurie yra nelygaus, o šrukštaus paviršiaus implantai. Tačiau mes kalbam apie pasekmes. Tas mes kalbam apie pasekmes, skaudžias. Ir iš tikrųjų labai mažai kas kalba apie tai. Jo, mažai kas kalba, tai tokia yra... Labai daug kas kalba tarp plastikos chirurgų, nes tai iš tikrųjų yra, tai yra problema. Reiškia, nes tas implantas, problema ne implantė. Problema implanto šiurkštume. Mhm. Tame paviršiuje, kuris turėtų prigyti,
bet jisai ne visada prigyja arba prigyja, taip netikėkime, mes norim, kad prigytų. Ir ta šiurkštuma, kuri dirgina, žaloja kažkaip, dirgina audinius ir sukelia lėtinį uždegimą. Ir per tam tikrą laiką implantų buvimo, tas lėtinis uždegimas, dar esant tam tikram genetiniam fonui, gali sukelti kraujo vėžį, anaplastinį limfomą. Galvos skausmą tiek chirurgui, tiek pacientui. Tai ką dabar tokiu atveju daryti moterims, kurios nenori tokios rizikos? Iki šiol nėra nei vieno atvejo, kad tai sukeltų implantas lygaus paviršiaus. Mhm. Aš implantus apvalius lygaus paviršiaus dėjau nuo pat savo karjeros pradžios, bet tada, kad aš pradėjau nuo 2001 metų atlikti šitas operacijas, ir aš iki šiol tai darau. Ir Jungtinėse Amerikos valstijose 90% implantų dedamų šiuo metu yra būtent apvalus lygaus paviršius. Supratau. Jo, tai čia mes... Okay. Tai labai gerai, įspėjom žmonės, bet čia kiekvieno pasirinkimas. Jo, bet atsiranda, vėlgi, kiekvieno pasirinkimas atsiranda tam tikros, ne tai, kas spekuliacijos, bet atsiranda, reiškia, yra gamintojai, kurie gamina ne šiurkštus, o šiurkštokus implantus, arba mažiau šiurkščius implantus. Bet visgi laiko klausimas, mes nežinom, kokią reakciją duos tie implantai ir ar duos tą riziką, kuri dabar yra. Lygus implantai nesukėlė iki šiol nei vieno atveju, greičiausiai ir neturėsime to. Kokios dar yra, jau kalbam apie komplikacijas ar tokias, žinai, tolimesnės rizikas, kokios dar gali būti pooperacinės komplikacijos, apie kurias turėtų žinoti moteris, kurios ruošiasi daryti tokią operaciją? Toliau galimas dėl audinių elastingumo sumažėjimo gali būti implanto padėties pasikeitimas. Tai implantai per daug nusmunka, krūtis per daug nusmunka, per daug deformuojasi į šonus, per daug pasislenka į šonus. Tai būtent tos problemos. Galbūt pagrindinės iš tikrųjų problemos, kurios gali būti. Yra dar tokia viena tema, kuri vadinasi... Čia buvo Facebook'e atskiros grupės netgi apie tai, kad moteris manė, kad joms, pavyzdžiui, slenka plaukai, depresija, nuotaikos viravimai, kažkokios tai kitos problemos fizinės yra dėl to, kad pas jas yra implantai, dėl to, kad jos turi implantus. Tačiau iš tikrųjų mokslinės studijų kol kas nėra įrodančių, kad tai yra būtent implantų buvimo pasekoje. Mhm. Nu, galbūt, žinai, kažkas pasikeitė ir tai bando susijęti su tuo. Tiesiog. Galbūt. Aš visgi manau, kad tai daugiau yra psichologinės problemos. Aš esu operavęs kelias pacientės, kurios primiktinai manęs prašė tai atlikti, nes jom buvo tie simptomai, bet kas buvo keista, kad tie simptomai praėjo sekančią ar dar sekančią dieną. Kad tai reiškia, greičiausiai tai yra absoliučiai psichologija. Mhm. Na, tai dabar trečia rušis. Riebalai. Riebalai. Okay. Ar galima padidinti krūtis riebalais? Aš visgi esu skeptikas šito dalyko ir aš manau, kad krūtis yra didinamos implantais. Kodėl? Todėl, kad riebalų nemaža dalis rezorbuojasi. Turim turėti tam tikrą kiekį riebalų, nemažą kiekį riebalų. Iš kažkur jos paimti. Ir kaip taisyklė, dažniausiai pacientės, kurios yra liesos, nori, kad tai būtų daroma, kad tai būtų atliekama jom, bet pas jūs tiesiog riebalų nėra. Ir kitas dalykas, kad tų operacijų neretai reikia daugiau negu 2 ar 3. Aš tikiu riebalais, jeigu reikia kažkokį tai asimetrišką kontūrą pakoreguoti, kažkokį neligumą, kažkokį rekonstrukcijos atveju, kažkur tai sakykime, pacientė labai liesa ir kažkur tai krūtinkolio srityje reiktų kažką užmaskuoti implanto matymasi arba per didelį liesumą. Taip, riebalai yra puikiai. Bet tą pačią operaciją galima padaryti ir operacijos metu, ane? Taip. Taip, tai riebalai turi, jie veikia fantastiškai, viskas yra tvarkoje. Bet jeigu mes kalbame apie didinimą krūtų riebalais, mhm. Iš tikrųjų, aš esu labai labai skeptiškas, aš manau, kad krūtis yra didinimas implantais. Ok, tai apie lūpas pakalbėjom, apie krūtinę pakalbėjom, leidžiamės žemyn. Okay. Pilvas. Pilvo operacijos yra kelios, bent jau kurias dabar man šauna į galvą, tai viena yra perteklinė oda. Ir kiek šansų, pavyzdžiui, turė žmogui, kuris turėjo viršsvorį, tą odą sumažinti, ar aš nežinau, padaryti stangresnę be operacijos?
Nes nemaža dalis daug, daug metų sportuoja, laikosi mitybų ir vis bando tą padaryti, bet jiems nepavyksta ir nu, vis galvoja, kad išvengs operacijos. Kiek procentų vat, žmonių vis dėlto neišvengs ir reikės tą daryti? Viskas nuo to priklauso, kiek jūs turite laisvos odos. Kokios indikacijos tada? Jo, jeigu mes kalbame apie žmonės, kurie numetė svorį, kurie numetė, nežinau, 20 kg, 30 kg, 50 kg, aš manau, kad tai yra neišvengiama. Mhm. Ok. Kodėl? Dėl to, kad dažniausiai mes tos odos pašalinam didžiausiai vietoj, nu, sakykime, tiek. Kiek čia yra? 15 cm? Wow. 20. Okay. Tai ar yra kažkokia tai jėga, lazeris, bioptrono lempa, kaulažolė ar dar kažkas tai. Kuri gali sutraukti tiek. Ne? Atsakymas nėra. Sutraukti prieš gravitaciją. O gerai, o tada koks yra tas maksimalus kiekis, tarkim, žmogus paėmė, suspaudė, ane? Nu, tarkim, jisai jau numetė svorį, viską, bet dar yra apačioj. Ir jisai suspaudžia ir, tarkim, vat, koks yra tas kiekis, kur, sakytum, dar įmanoma ir vat, jau nebeįmanoma, kur reiktų jau pagalvoti apie operaciją. Ar yra tas kažkokia tai vat, riba? Tai viskas yra paprasta. Jeigu mes atliekam operaciją, tai mes iš karto turim pjūvį, turim randą, jeigu mes šalinam odą. Tas randas yra nuo čia iki čia. Mhm. Tai jis yra 20 cm mažiausiai. Tai jūs turite pagalvoti, ar jūs galite susitaikyti su tuo, kad jūs turite nežymų odos perteklių, kurio dažniausiai nesimato, kai jūs tiesiai būnate. Taip. Kai jūs pasilenkėt, kažkiek jo matosi. Jūs neturite jokių randų. Tas mini gelbėjimo ratas. Jo, ir jūs neturite jokių randų. Ar jūs visgi norite atsikratyti to ir norite kaip to išvada turėti, ne išvada, bet pasiekme turėti tam tikrą randą. Jūs tiesiog paskaičiuojate, pagalvojate. Mhm. Yra viena gera žinia, kad yra pasaulyje yra tam tikri aparatai, tai yra vėlgi technologijos sudėtingos, kurios oda gali taip paveikti ir jos oda veikia ne iš išorės, bet jos veikia oda iš išorės ir iš vidaus. Kitaip tariant, populiariai kalbant, ta oda yra prideginama iš vidaus ir ta oda gali susitraukti. Ir susitraukti gali praktiškai iki 5 cm. Tai yra invazinė procedūra, tai nėra, kad pavedžiojam su davikliu ir viskas. Ne, tai dažniausiai yra, tai yra daromas pjūvis nedidelis, įvedamas tam tikras, reiškia, tam tas angalis viduje ir jo pagalba. Tai vadinasi J-plazma, pavyzdžiui, vienas iš jų. Ir ta oda, ji gali susitraukti iki 5 cm. Jo. Tai va tas atvejis, ką dabar tu tik ašnekėjai, jis turbūt būtų idealus būtent tai procedūrai daryti. Ok, mes Lietuvoje turim tokį dalyką? Ar čia jau reiktų skristi į užsienį? Aš manau, kad šiuo metu dar nesu girdėjęs, kad mes turėtume būtent tokį dalyką, kuris veikia būtent iš vidaus. Jo, tai yra pakankamai brangios technologijos, bet manau, jos ateis po tam tikro laiko. Bet jeigu mes turime didesnį odos kiekį, jums tiesiog reikia pasverti, gal ar jūs gyvenate taip, ar jūs turite randą vėlgi. Turite aš manau, kad randas šiuo atveju, jeigu yra didelis odos kiekis, tai tikrai žmogui bus nebaisu, nes jisai norės atrodyti. Žinai, jeigu žmogus įdėjo darbo sumažinti kūno svorį 50 kg, tai... Tai aš nebejoju, kad jinai kalba apie plastinę pilvo operaciją. Taip. Koks yra gyjimo procesas po tokios operacijos? Kiek laiko žmogus negali sportuoti? Ką jis turėtų pagalvoti? Nes aš įsivaizduoju, nu, nemaža dalis žmonių prisibijo operacijų ne tiek dėl pačios operacijos ir ne tiek dėl pinigų klausimo, bet to, ką reikės iškentėti po to, skausmus, pasyvumą, visą tą gyjimo procesą, net ne tas randas, o visas tas gyjimo procesas. Mano filosofija yra paprasta, kad būtų kuo mažiau komplikacijų, mažesnė komplikacijų rizika. Tai ką daryti, kad jinai būtų mažesnė? Aš iš principo renkuosi tokias technikas, kurios yra galbūt mažiau invazyvios,
ir duoda greitesnę reabilitaciją ir mažesnį komplikacijų skaičių. Tarkoji, pavyzdžiui, pilvo plastika ilgą laiką buvo viena iš pavojingiausių plastinių operacijų. Pavojingiausių. Turinti didžiausią mirčių skaičių. Wow. Dabar tai nukonkuravo sėdmenų didinimas ribalais. Rimtai? Jo. Tarsime, pavojingiausia operacija yra sėdmenų didinimas? Absoliučiai. Absoliučiai. Būtinai grįšim prie šito. Jo, tai pilvo plastika yra viena iš būtent tų sudėtingiausių operacijų. Ir su kuo tai susiję? Tai susiję su pooperacinė trombembolijos rizika. Kai kažkur trombas būna galūnėje ir jisai pooperaciniam periode trečią, penktą parą kažkur nukeliauja ir žmogus gali mirti. Tai yra tam tikri dalykai, kaip galima tą riziką sumažinti. Tai pirmas dalykas, tu turi operuoti sveiką žmogų. Kas yra sveikas žmogus? Sveikas žmogus, jo tyrimai turi būti geri. Geri. Prieš kiek laiko pasidaryti? Prieš mėnesį tyrimą ir prieš operaciją? Tyrimai, nu, iš principo, jeigu žmogus žino, kad jis yra sveikas, tai jam tų tyrimų pasidaryti užtenka galbūt prieš kelias dienas. Bet jeigu žmogus turi širdies problemas, jeigu turi dar kažkokias problemas, nepakankamumą, dar kažką, tai tada reikia gerai pagalvoti. Diabetas kokios. Diabetas, nekompensuotas, aukštas kraujospūdis, didelis rūkimas ir taip toliau reikia gerai pagalvoti, ar ta operacija yra ne per rizikinga. Vienas dalykas. Toliau, antras dalykas – narkozės trukmė. Tai yra studijos, kurios sako, kad jeigu narkozė yra virš 4-5 valandų, komplikacijų rizika smarkiai didėja. Krūtinės operacijos metu kiek laiko narkozė yra? Jeigu aš didinu krūtis, tai trunka 5 minutės. Tai... Jeigu mažinu krūtis, tai trunka 2 valandas. Jeigu aš darau pilvo plastiką, tai dažniausiai trunka iki 2 valandų. Okay? Tai jeigu mes darom tik pilvo plastiką, tai yra visiškai mano galva saugu, tai yra 2 valandų operacija, viskas yra ok. O būna žmonės, kad norit kelių operacijų vienu metu? Neretai mes derinam kelias vienu metu operacijas. Pavyzdžiui, jeigu darau pilvo plastiką, neretai darau moterims ir krūtų pakelimą, krūtų mažinimą, krūtų didinimą. Bet vėlgi, mano yra tas principas, kad tai turi būti neviršyti tam tikro narkozės kiekio. Toliau. Tai saugu yra iki 4 valandų? Ar atvirkščiai tai jau būtų riba? Literatūrai sakoma iki 4-5 valandų. Okay. Tarkoji. Toliau kitas naujas dalykas, kas yra, tai temperatūra operacijos metu, operacinėje. Kūno temperatūra, ar operacinės temperatūra? Operacinės ir žmogaus temperatūra. Aha, čia labai įdomu. Pavyzdžiui, jeigu tu operuoji veidą, tai pacientas guli kaip kokonė, jam šilta, jam gera, ir kaip sakyt, ir viskas yra tvarkoje. Kaip pacientas komfortabiliai jaučiasi. Tikrai. Tu operuoji kūną, tau nėra kur kažko daryti. Tai iš kur šildot? Čia visa problema, reiškia, tu negali galvo šildyti, tu gali uždėti kepurę, tu gali uždėti kojines. Man mūsų pacientai guli su savo sineštom vilnonėm kojinėm, kad būtų šilčiau, kadangi rizika, kai pacientui šilta, gerokai mažėja trombembolinių komplikacijų rizika. Tai va, bet yra studija, kuri sako, kad pačios mes turim šildyti pacientą, kad jam būtų ko galima šilčiau, o dažniausiai operacinėse įprasta, kad yra šalta. Ir visiems yra šalta, išskyrus chirurgui. Kadangi chirurgas operuoja, chirurgas dirba. Aš visą laiką būdavau tas, kuris sakydavau, šaldykit, man per šiltą, aš operuoju, aš fiziškai dirbu, turi būti šalta, turi būti vės operacinė. Bet studijos sako, kad mes turim temperatūrą kelti. Ir po tų straipsnių, kurie yra visiškai nauji straipsniai, mes iš tikrųjų temperatūrą pakėlėm praktiškai 2 laipsniais. Nes tai mažina komplikacijų riziką. Toliau. Sekantis dalykas yra pacientų judėjimas po operacijos. Ką tai reiškia? Va čia labai įdomu. Atsiprašau. Pavyzdžiui, atlikus pilvo plastiką, pacientė tą patį vakarą stojasi ant kojų, tą patį vakarą vaikšto palatoje. Kadangi pacientės judėjimas mažina komplikacijų riziką. Nu tai kraujotaka gerėja, viskas. Jo. Tai vat tie visi faktoriai, kurie pagrindiniai yra. Toliau, kas labai įdomu yra, anksčiau mes dėdavom po pilvo plastikos specialų gorsetą, kurį pacientai nešiodavo mėnesį laiką. Nekartą matęs. Ir krūtinę deda, ir pilvui deda. Pilvui deda, taip. Jo. Ir mes dėdavom tą gorsetą, kuris būdavo dedamas tam, kad sumažinti audinių tinimą
kad viskas greičiau gytų, sumažinti kraujosams ir taip toliau. Bet paaiškėjo, kad tai didina komplikacijų skaičių. O. Ir komplikacijų būtent trombembolinių komplikacijų. Mhm. Ir paaiškėjo, kad po mėnesio laiko tinimas lygiai toks pats. Ar mes dėjom ar nedėjom kompresinius rūbus. Jo. Ir mano pacientės nustembė, kadangi aš jau, nežinau, gal kokie 2 metai nebededu jokių gorsetų papilvo plastikos. Psichologiškai gali būti, žinai, kas atrodyt, kad be jo gali plyšt randas. Jo, bet jis neplyšt, nes susiūta taip, kad jis neplyšt. Taip, bet gali tiesiog jo, taip atrodyti. Jo, tai vėlgi, tai jeigu tas uždėtas korsetas kompresiniai rūbai, kurie per daug spaudžia, ir mums labai sunku nureguliuoti, kiek turi spausti, kadangi audiniai tinsta, jų tas tinimas. Tik kraujotaka mažėja automatiškai. Tai automatiškai tu gali perspausti ir didėja giliųjų venų trombozės rizika. Viskas yra, bet viskas yra paremta mokslu. Viskas yra paremta mokslu. Tai atsakymas yra, reiškia, aš nededu gorsetą. Tai va, tai mano pacientai keliasi tą patį vakarą, jie važiuoja namo sekantį rytą, jie po 10 dienų atvažiuoja patys pas mane dažniausiai su mašina. Tai 10 dienų yra tiesiog daug vaikščiojimo, yra namų režimas. Nevaikščiojimo daug, bet vaikščiojimo kasdien vis daugiau ir daugiau. Tarkoje? Aš nerekomenduoju sportuoti mėnesį laiko. Aha, tai be sporto mėnesį laiko. Mėnesis laiko. Po mėnesio laiko galima bėgioti, aerobika, vaikščiojimas greitas, dviračio minimas. O kaip plaukimas, su svoriais? Plaukimas baseine ir gulėjimas ant pilvo. Aš nerekomenduoju kelti svorių, būti pirtise, būti džiakuzėje 3 mėnesius. Aha, tai reiškia, jeigu, tarkime, tas žmogus, kuris intensyviai sportavo štanginiai ir nusprendė tokią operaciją pasidaryti, 3 mėnesius palsėt. Tai tuomet, okei, okay, nu va, jau puikios gairės. Gerai, tai čia viena iš pilvo operacijų, bet yra kita operacija, kur galbūt aš net sakyčiau prie tų būtinųjų, kai būna išsiskyrę pilvo raumenys. Tai dažniausiai būna moterims, kurios dėl didelio vaisiaus išsiskiria pilvo sienos raumenis ir tai vadinasi diastazė. Ir operacijos tikslas yra būtent ne tik kad pašalinti odos perteklių, bet ir būtent panaikinti tą raumenų įsiplėtimą. Ar gali moteris be operacijos kažkaip sumažinti jį sporto pagalba? Iš principo vėlgi, jeigu mes kartais būna, pavyzdžiui, didžiausiai vietoj susivu, sakykime, 10 cm diastazė. Nu jo, atrodo impossible. Jo, tai ar galima? Greičiausiai ne. Ir spėjau, po tokios operacijos irgi 3 mėnesiai. Lygiai tas pats, jo. Lygiai tas pats. Jo, 3 mėnesiai. Okei. Okay. Bet šita operacija yra sudėtingesnė negu odos šalinimo? Tai 95% atvejų aš atlieku būtent operaciją pilvo plastiką su diastazės korekcija. A, iš karto. 95, jo. Tai galėtų būti žmogus, negimdė žmogus, numetė svorio, kuriam turbūt nebūtų diastazės, galbūt. Ir tam tikri pavieni atvejai, kur tiesiog tik yra odos perteklius, kur nėra problemos su diastazė. Tai geriau, kaip sėdmenis? Jo, sėdmenis yra tokia irgi. Aš kažkaip net nebuvau pagalvojęs, bet labai gerai tu čia pakomentavai ir aš dabar tikrai savo vaizduotėj matau tas nuotraukos socialinėje medijoje, kur akivaizdu ir matosi, kai būna net įstatyti implantai į sėdmenis. Ir tu sakai, kad tai yra pavojingiausia operacija, kokia gali būti dabar? Ne, aš šiek tiek kitaip sakiau. Aš šiek tiek sakiau kitaip, kad sėdmenis galima didinti implantais. Tai nėra taip pavojinga. Tai nėra taip pavojinga, vėlgi, jeigu tai atlieka sertifikuotas specialistas. Bet yra kitas būtent sėdmenų didinimas riebalais. Aš tai šitas yra pavojingas. Jo. Ir būtent sėdmenų didinimas riebalais, tai vadinamas braziliškas, reiškia, Brazilijai per daug garbė, žinoma, reiškia, amerikiečiai dabar šiek tiek pradeda Amerikos chirurgai šiek tiek sakyti, kodėl dabar čia visa Brazilija, užtenka čia ir mes dabar daug daugiau tą viską darom. Tai va, tai yra riebalų persodinimas į sėdmenis. Ir tai yra
nežmoniškai sudėtinga operacija ir yra Jungtiniai karalystėje tai uždrausta operacija. Wow. Tai yra Amerikoje tam tikros valstijos, kur tai yra taip pat uždrausta operacija. Kodėl? Dėl to, kad yra didelis mirčių skaičius. Ir tos mirtys... Kas yra didelis? Koks čia procentas tas mirčių skaičius? Nu, sakykim, 6 kart didesnis negu po pilvo plastikos, kuri yra didžiausia jau. Mm-hmm. Didžiausia rizika susijusi su trombemboliniam komplikacijom. Tai čia yra riebalų embolija. Ir tai pasireiškia tuo, kad tu tuos riebalus iš kažkur atsiurbi, dažniausiai ten iš... Atsiprašau, dažniausiai iš launų, iš pilvo, iš juosmens, ten, kur tu tuos riebalus randi, kur tu riebalų perteklius yra. Ir tuomet tuos riebalus tu turi įdėti į sėdmenis. Ir tu gali šiek tiek su kaniulė vos, vos per giliai patekti ir tu gali tų riebalų sušvirkšti į kraujagyslę. Ir tie riebalai keliauja kraujagyslę ir užkemša, pavyzdžiui, smegenų kraujagyslę arba plaučių kraujagyslę. Oh, tai, tai buvo, man teko skaityti, nuo 2019 metų iki 2023 metų, aš dabar bijau sumeluoti, man atrodo, 40 Jungtinės karalystės gyventojų moterų žuvo Turkijoje atlikus tą operaciją, kadangi jinai uždrausta UK, tai pacientės nori tos operacijos ir vyksta į Turkiją. Tai viską daryti. Tai, va, tai yra mirčių atvejai, tai yra baisi baigtis. Prašau, merginos, jūs tiesiog sportuokite. Sportuokite, darykit pratimus, užaugs tie sėdmenis. Jo, bet yra... Nereik taip rizikuoti. Jo, bet yra, reiškia, kai buvo paskelbti Amerikos estetinės chirurgijos draugijoje ir žurnale tie visi duomenis, šiurpus duomenis, tai dalis chirurgų, tokių kaip aš, pavyzdžiui, aš sakiau, okei, aš to daugiau nebedarau, aš nebenoriu turėti nieko bendro su tuo. Bet kiti, kurie sakė, okei, tada mes turim kažką tobulinti. Kažką daryti, kad ta operacija nebūtų tokia rizikinga. Mhm. Tada galvote, o kaip čia padaryti, gal čia kaniulė kitokia turėtų būti, gal ta kaniulė turi būti tam tikros formos, tam tik, kad kuo saugiau tą viską padaryti. Bet aš sakyčiau, aš nesu prieš tą operaciją, tiesiog aš jos dabar šiuo metu netlieku operacijos, kadangi aš sakyčiau, auksinis standartas šiuo metu tai yra tai atlikti echoskopijos pagalbą. Tai yra, tu su kaniulė esi viduje ir tu matai su echoskopu, kiek tu gilėjasi. Nes visa esmė yra tokia fascija, tokia, kietas dangalas, kurio tau nereikia pradurti. Nes jeigu tu pradursi fasciją ir tu būsi giliau, kur yra stambios kraujagyslės, tu gali patekti į kraujagyslę ir turėti bėdą. Tai va, tai patys geriausi, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijos, Brazilijos ar ten kitų šalių, kurie tuos dalykus daro, jie tai daro echoskopijos kontrolėje. Tai jeigu jūs norite tai atlikti, jūs turite klausti gydytojo, koks jo patyrimas, ar jis tai daro echoskopijos kontrolėje, ir tuomet ta operacija yra gerokai saugesnė. Ok. Nu, man atrodo, mes moteris palietėm iš visų pusių. Bet atėjo laikas vyrams. Dariau, tai kokios vyro operacijos yra populiariausios? Pakankamai dažna mano praktikoje, tai yra vyrai, mes senstam, mūsų audiniai praranda lastingumą, mūsų vokai dažniausiai dengia regėjimo lauką, mes norim, kad atsidarytų akis, mes visą laiką laikom kaktą įtampoje, mes turime kaktoje daug raukšlių ir vieną dieną ateina pacientas įsako, klausykit, aš noriu, kad man nuimtumėt šitą odos perteklių, kurį jūs turite ir viskas. Tai yra paprasčiausia, lengviausia operacija, tai yra viršutinių vokų plastika. Porą savaičių kažkur tai reikia po šios operacijos? Vyrams turbūt taip, jo, nes vyrams yra tam tikra specifika, po operacijos turėtų būti vyrams vyriškos akis, jam nereikia, kad būtų moteriškos akis. Bet kaip taisyklė, vyrų oda yra storesnė, mėlynės didesnės, vyrai neuždės makijažo, vyrai dažniausiai blogiau laikosi po operacinių visų. Nekantrus. Jo, reiškia,
Tai aš sakyčiau maždaug 2 savaitės, po kurių pasidaro žvilgsnis gerokai šviežesnis. Vėlgi, kaip sakiau, turi išlikti jūsų akis ir turi likti vyriškos akis. Kokios yra indikacijos, kad galbūt tokią operaciją jau reiktų pasidaryti, arba, tarkim, kaip žinoti, kad iš vis tu ją gali pasidaryti? Tai jeigu vyru yra 50 metų, tai greičiausiai jau yra indikacijos tai daryti. Ai, čia toks amžius, okei. Veido patempimas. Jo, veido patempimas tai vėlgi yra ta operacija, kuri palaipsniui vyrams tampa populiaresnė. Tai bet su juo, tu, ką su veido patempimu, tu ir raukšlės viską išnaikini? Ne. Ne? Ne. Veido patempimas tai yra, mūsų audiniai yra pasmukę, veide ir kakle. Ir ta operacija dažniausiai daroma tada, kada reikia patemti ir veidą, ir kaklą. Aha. Vokai daromi tam, kad patemti... Ir kur vyksta pjūvis? Pjūvis yra po plaukais, priekį ausies ir už ausies. Jeigu turi plaukus. Jeigu turi plaukus. Čia atsiranda problema tiem vyram, kurie neturi plaukų, nes tie randai dažniausiai būna matomi. Viena iš atkrito variantas, supratau. Viena iš operacijų, kuri yra pakankamai populiari taip pat, tai kai vyras, sakykime, turi problemą kakle, čia yra nusmukęs kaklas, veidas, sako, man viskas yra tvarkoj, man nepatinka tik tais kaklas. Tai viena iš lengviausių operacijų tiesiog pašalinti, daryti pjūvį kakle ir pašalinti tą odos perteklių, kuris yra kakle. Tai dažniausiai atliekama vyresnio amžiaus vyrams. Tai čia pagurklis. Pagurklis, jo. O tas pagurklis, kuris būna, iš tikrųjų nedažnai yra žmonių, kurie yra ganėtinai liekni, ir veidas lieknas, ir kūnas lieknas, bet čia yra pagurklis. Jo, kuo mes liesesni, tai tuo mes turėsim greičiau tą problemą. Rimtai? Taip. Ir ar tai yra lengvai panaikinamas dalykas? Vėlgi priklausomai nuo audinių lastingumo. O to, koks audinių lastingumas, jeigu žmogus liesas ir tik tai čia yra, dažniausiai reikia daryti arba pjūvi čia, bet tai dažniausiai darom kakle, tai dažniausiai darau, kada pacientas yra vyresnio amžiaus, sakykime, 70, 60, kažkeli metai, arba daryti veido kaklo patempimą. Okei. Okay. Tai išeina taip, kad kuo lieknesnis, tuo dažniau šitą problemą atsiskleidžia. Kodėl, kokias priežastys? Tiesiog mūsų audiniai veide yra liesesni ir jie greičiau smunka. Okei. Okay. Na, tai ką, čia viskas vyrams jau? Vyrams dar nosis plastika. Aha, nosis plastika. Jo, tai nosis plastika yra atveju, kada vyrai tiesiog turi labai negražį, labai didelį, labai, sakykime, nedailę nosį. Ir jie nori tą nosį padaryti dailesnę, gražesnę. Vėlgi, kaip sakau, vyrams turi būti vyriška nosis. Tu negali padaryti vyrams gražios, trumpos, riestos, moteriškos nosytės. Ne, vyrams turi būti... Nebent gimėjus tokia. Jo. Bet yra kita problema vyrams neretai, tai yra, jie nori turėti tokią nosį, kokią turėjo iki tam tikro įvykio, kuris vadinosi muštynė, avarija ar dar kažkas. Tai aš sakyčiau, nosies plastiką atliekant, galbūt koks 20-30% visų pacientų, ką aš atlieku nosį, yra vyrai. Tai yra nemažas laiko skirtumas. Bet šiaip, ar didėja vyrų skaičius, kuris kreipiasi dėl operacijų, ar... Aš manau, kad taip. Ateina tas tendencija nebebijoti pakeisti save. Aš nemanau, kad tas taip skamba pakeisti save. Nu, žinai, tarkim, nugrįžkim 30 metų atgal, vyriška buvo iš viso, vat koks gimėjai, toks ir esi, nėra čia ko parintis, kad plaukai krenta ar dar kažkas, žinai, nu, dabar va, jau ten šiek tiek pradeda, žinai, jau matytis smilkiniai, jau skrenda į Turkiją, plaukus persisodina. Ta prasme, tas noras būti gražiam, jisai vis tiek noras yra. Noras jauniau atrodyti. Jauniau atrodyti. Iš principo, kas vyksta, žmonių gyvenimo trukmė ilgėja, kadangi sveikata gerėja. Ir normalu, kad žmonės ilgesnį laiką nori ne tik atjaustis jauniau, jie nori ir jauniau atrodyti. Tai yra viskas normalu. Tikrai taip. Gerai pasakė. Okei, okay. Tai kiek mes dabar metų gyvenam? Vidurkis Lietuvoje, man atrodo, 60 kažkiek 9 vyrų, moterų šiek tiek didesnė. 70 kažkeli, man atrodo, moterų. Jo, bet aš galvoju, kad tie visi procesai
Iš tikrųjų, tai yra bendri globalūs procesai. Žmonės tiesiog nori ilgesnį laiką jauniau atrodyti, nes tai susiję su jų, kaip sakyt, gyvenimo komfortu. Kokios yra ribos keisti save? Nu, ta prasme, atlikti tas operacijas. Nes mes galim skaityti žiniasklaidoje, kai kurie ten, nu, perteklinių skaičių daro. Bet tarkim, jeigu aš noriu tikrai saugiai, bet noriu kažką pakeisti, ne? Nu, jau gal man tai savivertę mažina, galbūt aš jaučiuosi blogai, kaip ir mes kalbėjom, ne? Bet kokia yra ta sveika operacijų riba, kurios geriau neperžengti dėl tikėtinų komplikacijų, sveikatos visokių, žinai, ten pablogėjimų? Aš manau, kad nėra to skaičiaus kažkokio tai. Dažnai žmonės kažką padaro lengvo, pavyzdžiui, jeigu jie neturi savo aplinkoje žmonių, kurie tai būtų darę, pavyzdžiui, jeigu pacientė turi draugę, kurie aš esu atlikęs ir veido patempimą, kaklo patempimą, vokų plastiką, antakių korekciją, ir jį matė visą sveikimo periodą, tai tokie pacientė sako, daktarė, aš noriu to paties, ką mano draugai padarė, viskas yra tvarkoja. Bet pavyzdžiui, jeigu moteris neturi savo rate arba turi draugę, kuri, sakykime, darė tik vokų plastiką, jį padeda nuo vokų. Padarau vokų plastiką, pacientė sako, taip, aš jaučiuosi ženkliai geriau, mano žvilgsnis ženkliai šviežesnis, aš noriu daryti veido patempimą. Normalu? Normalu. Praeina kuris laikas, pacientė sako, žinot, aš dar turiu kitą bėdą, mano krūtis yra didelės ir sunkios. Aš noriu susimažinti jas. Tai normalu? Kaip ir normalu. Po tam tikro laiko pacientė, sakykime, ten kažkiek numetusi svorio, sako, žinot, mano ir pilvas pasikeitė. Ar tai normalu atlikti tą operaciją? Kaip ir irgi normalu. Ar jos yra perteklinės? Greičiausiai ne, jeigu indikacijos yra, tai jos nėra perteklinės. Bet aš manau, yra kita problema, tai mes šnekam apie dismorfofobinį sindromą, tai apie žmonės, kurie visuomet nepatenkinti savo kūnų. Ir aš dėl tai sakau pacientėm, kuo aš jums galiu padėti, ir sako, oi, daktarė, aš turiu tiek problemų, kad nežinau, ar jūs man padėsit. O kiek tokių pacientų ateinančių yra procentaliai, kurie mūsų, turi šitą? Mūsų visuomeniai jų yra turbūt iki 1%. A, tai taip nedaug. Jo, mūsų visuomeniai. Žmonių, kurie operuoja, kurie lankosi pas plastikos chirurgus, turbūt tas procentas yra didesnis. Bet žmonių, kurie operuojasi nosį literatūros duomenim, tas procentas yra dar didesnis. Skaičiuojama iki 5-10%. Nu, nosies operacija, žinai, tokia gali būti ir būtina. Pavyzdžiui, mano atveju, aš kažkaip, man nekyla minčių to daryti, bet pas mane yra toks... Kvepavimo problema. Čia mes apie kitus dalykus nekam. Taip, bet ar šituo atveju ir tas dalykas sutvarkomas, ar tai yra dvi atskiros operacijos? Nes aš, pavyzdžiui, vieną pusę atsigulęs galiu kvepuot gerai, užmigdamas, į kitą pusę aš viskas dustu. Bet man tenkina, ta prasme, aš pripratau į tą pusę užmigti ir aš taip nenoriu operacijos, kad aš geriau miegosiu į kitą pusę, bet nedarysiu operacijos. Ne, tai viskas tvarkoje, kiek tu jauti diskomforto tame. Bet atsakant į klausimą, ar galima vienu metu koreguoti ir nosį, ir kvėpavimą, taip, ir dažnai tas yra vienu metu ir daroma. Tai grįžkime prie tos psichologinės problemas. Tai yra žmonės, kurie visuomet yra nepatenkinti savo išvaizdą. Tai yra klasikinis pavyzdys Michael Jackson. Jis nepatenkintas savo kūnu, savo oda, savo plaukai, savo nosimi, ko tik tais nori, ir ta nosis operuota ne vieną, ir ne du, ir ne, nežinau kiek kartų. Tai iš principo, kad ir ką tu bedarytum, žmogus bus nepatenkintas savo išvaizdą. Kaip tokį žmogų identifikuoti? Arba kaip jis gali pats save identifikuoti, kad galbūt jau aš čia kažkaip tai per daug mastau? Yra tam tikri tokie kertiniai klausimai, sakykim, kuriuos aš, ar netgi ne klausimai, o tam tikros frazės, kurias pacientai, sakykim, sako, tai yra... Nes man reikia tuos pacientus identifikuoti ir jų neoperuoti, nes tu nepadarysi jo laimingo, nes problema yra ne jo fiziniame grožyje, problema yra jo psichikoje. Tai, sakykime, įtarimas yra tada, kai žmogus sako, o aš pastebėjau Liepos 7
raukšlelę prie akies. 12 valandą po pietų. Jo, jo, o Liepos 14 buvo kita raukšlelė, o ten kažkelinta buvo vėl ir aš neinu į darbą jau 3 mėnesius, kadangi aš negaliu taip eiti, nes aš blogai atrodau. Jo, tai jau yra kažkokia užuomina, kad kažkas negerai, kažkokios yra problemos. Reiškia, arba žmogus, kuris nepatenkintas, kaip sakau, visų savo kūnų. Tai vėlgi, greičiausiai yra problema ne kūne, o problema galvoje, problema psichikoje. Ir tai ne mano pareiga visą žmogų perdaryti nuo iki, o tai yra kažkieno kito problema kovoti su tuo suvokimu. Gerai. Šitoje vietoje, aš manau, kad čia yra nu, jau toksai kraštutinis atvejis, bet kad žmonės yra ganėtinai nepatenkinti savo kūno, tai šitą tendenciją mes galime pastebėti, nes nu, socialiniai medijoje mes matome labai išgražintus kūnus ir dar ne dėka to, kad operacijų, bet programėlių. Ir kas dar labiau kitus paskatina keistis, nors iš tikrųjų tai mato feiką. Ja. Ir bando susilyginti su tuo feiku savo gyvenime. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, mūsų gyvenimas iš tikrųjų yra susijęs su telefonu. Ir jeigu mes šnekame FaceTime'u ar ten WhatsApp'u ar dar kitais video, mes matom taip pat ir save. Jeigu mes darom selfies, mes taip pat matom save. Bet yra viena problema, kad telefonuose esantis lęšis, objektyvo lęšis, jis iškreipia vaizdą. Ir ką tai reiškia, jeigu mes matome save ir mes sakom, kad mano nosis yra per ilga telefone, tai yra visiškai normalu, nes plataus kampo objektyvas yra studijos, kurios sako, kad jeigu mes per beveik ištiestą ranką, tai mūsų atrodo nosis optiškai 25% ilgesnė. Čia kaip pamenė, anksčiau sakydavo, kad per televiziją prideda 10 kg žmogui. Dabar kažkaip aš to nepastebiu, gal pasikeitė technologijos, kameros ir taip toliau, bet anksčiau iš tikrųjų buvo ir, pavyzdžiui, nuotraukas padarai ir nuotraukose tu atrodai visiškai kitaip, negu tu atrodai realybėje. Taip, taip. Ir kai žmonės man sako, aš nepatinku savo nuotraukoje, tai sakau, jūs galbūt kitaip fotografuokit save. Jūs galbūt nedarykit selfie, kur jūs atrodo nosis gerokai ilgesnė. Arba jeigu išnekate, jūs nešnekėkite taip, nes tada jūsų pagurklis labai, labai, labai matosi. Tai jūs pakelkite viršų apšvietimas, kuris daug ką lemia. Tai aš galvoju, kad ir žmonių matymas savęs, reiškia, ypač po covidiniai eroj, kada ir covidiniai eroj, kai buvo zoomas ir visa kita, žmonės matė save, matės ir buvo nepatenkinti save. Percepcija į save, taip. Ir dar yra viena problema tame visame, jog visos tos programėlės netgi kartais pagražina tavo veidą, ypatingai tie, kurie daro Instagramo storius su filtrais. Ir tiek įpranta save matyti pagražintų veidų, jog pažiūrėjus į veidrodį, atrodo savo nebegražus, tokie kokie yra realybėje. Ir tas perteklinis matymas savęs kitokiu ir daro tą žalą. Bet yra dar vienas įdomus dalykas, kad žmonės, kuriem yra depresija, tikroji depresija, jeigu mes jiems suleidžiam botuliną tarp antakių į pykčio raukšles, jiems sumažėja depresija. Tai moksliškai yra įrodyta. Kodėl? Todėl, kad žmonės nebemato savęs pikto, jie mato save veidrodyje geresnės nuotaikos ir jiems automatiškai mažėja depresija. Tai kaip tai yra svarbu iš tikrųjų, kokį tu matai save veidrodėje, kokį tu matai save telefone, kokį tu matai save nuotraukose. Galbūt tada yra kita išeitis mažiau savęs matyti ir gyventi pagal jausmą. Taip, bet mes kartais, kaip sakyt, mes skutomės rytais, mes vis tiek žiūrime į veidrodį, tu nesiskuti tau, gal mažiau tai svarbu, reiškia. Tenka. Dariau, tenka galvas kusti. Moteris mato, normalu, kad tu matai save, tu šneki telefonu, tu matai save, tu per nuotolį bendrauji, tu matai save, tu neišvengiamai matai save. Tai kokia buvo pati įsimintiniausia operacija tavo gyvenime,
kurios galbūt nekartotum, nes buvo labai sudėtinga ir reikalavo tikrai nemažai nervų ir atsakomybės. Nes aš manau, kiekvienas gydytojas gyvenime tokią turėjo, tai nebūtinai iš blogosios pusės, bet gal ir iš gerosios pusės, bet kur tikrai reikalavo daug pastangų ir darbo. Aš galbūt neįvardinsiu tos vienintelės operacijos, bet yra tokia nerašyta taisyklė, kad chirurgai neoperuoja savo artimų žmonių, savo aplinkos žmonių, savo šeimos narių. Ar tai yra tik tai šeima, ar tai yra ir giminė? Žinai, čia kiekvienas kaip nuspręs. Koks... O artimiausi draugai? Jo, tai va čia mes dabar perėmė tą klausimą, kad, per tam tikrą laiką, ir mane iš tikrųjų tokia viena knyga, esu skaitęs knygą apie žymiausius pasaulio plastikos chirurgus. Ta knyga yra, nežinau, jie gal koks 15 metų, ar kiek yra, tarsi, apie 60-70 metų būtent tos kartos gydytojai. Ir jie visi atvirai prisipažino, kad jie operavo ne vieną kartą savo artimų žmonės, savo šeimos narius. Ir aš galvoju, kad jeigu tu esi profesionalas, jeigu tu esi specialistas, tu turi atsiriboti nuo visų tų minčių, ką tu operuoji. Tai yra tai ne tu ir tavo draugo žmona, bet tai yra tu ir pacientė, kurią tu operuoji. Ir tu turi visiškai negalvoti, kas ta pacientė, kas jos vyras, koks mano ryšys su tuo. Ir aš esu operavęs ne vieną draugą, ne vieną bičiulį, ne vieno draugo žmoną. Aš esu operavęs labai artimus žmonės. Iš tikrųjų, aš nenoriu detalizuoti, kas tai artimi žmonės, kokie tai giminystės ryšiai esu operavęs. Taip, tai yra papildomas stresas, taip, tai yra papildomas tau papildoma įtampa, bet tiesiog aš visuomet stengiuosi nuo to visko atsiriboti. Mhm. Tai yra, tu uždarai operacinės duris. Ir tu turi išlikti profesionalus, tu turi objektyviai mąstyti, tu turi nepasiduoti emocijom, tu turi negalvoti, kaip čia geriau padaryti, tu turi daryti tai, kaip tu darai visiems. Bet tam tas reikalauja didelio psichologinio pasiruošimo tau, kaip gydytojai. Kur tu to semiesi, ar tu pats lankaisi pas psichologą, ar kažkokius... Aš su psichiatrė mėgau, tai... A, tai tiksliai. Namie. O jinai gali? O jinai gali padėti savo vyrui? Ne, ar psichologam tas negalioja? Ne, aš galvoju, kad iš principo per tam tikrą laiką tu užsigrūdini. Tu atlieki... Tam, kad tu būtum chirurgas, nu, tu turi turėti tam tikrus sugebėjimus. Ir tie sugebėjimai tai yra rankų darbas, tai yra protavimas, tai yra maksimali koncentracija. Tugi operuoji ir kažkas įeina operacinę, tugi nekeli galvos, nežiūri, kas vyksta. Tugi nesiblaškai, tu koncentruojasi. Tai, tai lygiai tas pats yra, kad tu... Uždarai operacinės duris ir tu uždarai visas problemas už tų durų palieki, kad ten tavo sodybo šildymas neveikia, ar ten kažkas į tavo mašiną įvažiavo ir kažką reikia daryti. Mhm. Tu kitą viską turi palikti. Ir taip per tam tikrą laiką tu tiesiog mokaisi ir išmoksti. Aš nežinau, ar tu 100% išmoksti, tu esi vis tiek žmogus iš principo. Tai yra du žmonės, kurie operacinė, tai du žmogiški faktoriai, tai yra tu ir tavo pacientas. Mhm. Jo, bet tu turi mokytis. Čia taip pat kaip, jeigu tu esi krepšininkas, tai tavęs turi neveikti tą 10 tūkstančių minę arba tu futbolistas. Tai tie, kurie yra geriausiai, jų ir neveikia. Arba kaip tik juos teigiamai veikia, jeigu yra kažkoks dirgiklis, reiškia, jie kaip tik geriau pasirodo, kai yra pilna salė, negu tuščia salė. Mūsų laidoje buvo olimpietė, trišuolininkė Diana Zagainova ir aš jas klausiau būtent apie tai, kai tu ruošiesi šuoliai ir visas stadionas rėkia, švilpia. Kaip veikia, teigiamai ir neigiamai. Kaip tu jautiesi, jinai sako, yra visiškas blackoutas ir sako, aš nieko negirdžiu.
aš nieko negirdžiu, aš tik matau tą taką ir viskas, ir jo, daugiau tai nieko. Tai reiškia, psichologiškai, tai dabar linktojinamo, kad kiekvienoj ten futbolo komandoje, krepšinio komandoje yra psichologas, kuris vaidina tam tikrą vaidmenį. Tai Dariu, aš tai galiu pasveikinti, kad tu turi savo psichologą namuose ir tam nereikia. Aš turiu psichiatrą, psichoterapeutą, aš turiu dar geriau. Dar geriau. Tai Dariau, ačiū to labai. Aš tikiu, kad nemažai moterų, kurios žiūrėjo ir jaunų merginų dabar sėdi, rašosi į užrašus kiekvieną tavo pastebėjimą, ką ir ko nedaryti. Esu dėkingas, ačiū, kad apsilankėjai, ačiū visiems, kurie žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, paspausti subscribe mygtuko, net ne 75% jūsų žiūri mūsų video, grįžta jų žiūrėti, bet neprenumeruojate kanalą ir aišku, komentaruose palikti širdutę. Tai padės mums augti. Ačiū ir iki kito sekmadienio. Ačiū. Iki.